Labas, aš Simas Jasaitis. Labas, aš Artūras Jomantas. Ir čia lietuviškų dainų testas. Čia lietuvių tas krepšinio gimnas, ne? Bavarija. Vienas nulis. Aš tokį kompaktą turėjau kažkada. Merūnas? Andrius Rimiškis. A, yes. Čia tavo tema. Šiai patruliai, ne? Čia va, tavo tema, sakiau. Balsas išgirdėtų. Junior. Mango. Irgi tą kompaktą turėjau, buvo du kompaktai, Bavarija ir Mango. Atlanta, ne? Junior, ne? Nu, ne Atlanta. Kas dar iš jų yra? Ne. Nu, taigi tu iš to pasaulio. Ne geltona? Ne, Taja tokia. Taja. Na, Rukiver. Sakė lietuviškų dainų. Rytis Ticinas, ne? Rukiver. Radži? Tas buvo neseniai koncertas, kai šita daina. To gera daina, paklausom, galim paklausyti. Geras tai bananas, ne? Pala, kaip? Biplan? Geltona? Geltona. Cel! Viskas. Nu, tokios, tos, kur žinomas, tai lengviau biškai, bet ten, kur tas... Nu, susitvarkim, aš manau, su to reikalu gerai.